treneri, jeigu ir buvo vienas iš tikslų pergalė, turbūt toks iš utopinių truputėlį tikslų, bet tų tikslų, kurių jūs siekėt, jums pavyko kažką atlikti šį vakarą? Vienintelis gal tas dalykas dėl kovojimo dėl kamuolių. Tai tikrai turim pripažinti, kad aišku su tiek nepataikytų metimų buvo daug šansų atsikovoti antrus tos atkovotus kamuolius polime ir šiandien tą tikrai neblogai darė. Tikrai ta agresija lipant ant lentos, tai žaidėjų tenkina, o visa kita, nu, patys suprantam, ypač dar taip metant namie, pakankamai ir daug laisvų metimų, tai be gero procento, nu, nėra kaip polime iš kažkur tai tų taškų prisirinkti. Bet taip ilgai žaidėt su dviem centrais, visai neblogai jie žiūrėjosi. Taip, išplečia labai gerai Želionis. Šiandien bandėm, matyt, nuo pat pradžių bandėm ir su ta didesnė priekinė linija, ir Arvidu trečiu, ir rotavom. Šiandien vėlgi tai yra mūsų metas eksperimento, mes turėjom rungtynės paskutintas reguliaraus sezono, mes žinom, kad varžovas mūsų atkrintamosiuose Žalgiris, mes galim duoti ir jaunimui pažaisti, ir paeksperimentuoti. Kaip atsitiko, kad vėl reguliario sezono pabaigoje sugriuvot, kai buvo prieš porą metų? Daug niuansų, aš nenorėčiau įsiplėsti, gal geriau po sezono, nes yra dar atkrintamosios, norisi kiek įmanoma atgaivinti tą komandą, tą dvasę, ir sakau, šiandien buvo momentų, kur vėl praradom tą savikontrolę, tokį azartą, bet buvo daug gerų momentų, tai noriu už to kabintis ir pabaigti sezoną kovoj. Pabandykit apibendrinti reguliarųjį sezoną, pabandykit gal pažymį parašyti, gal paskatinkit savo auklėtinius, kažką pagirkit. Patys įsivaizduojat, koks dabar turėtų būti atsakymas, tai čia yra reguliarus sezonas, jeigu jisai būtų trūkęs iki kovo mėnesio, tai būtų visai neblogas. Bet dabar yra kaip yra ir tikrai pats paskutintas mėnuo, netgi ne ketvirtas ratas, mėnuo, nes tos rungtynės supuolė taip vienas paskui kitą, tai tas mėnuo sugadino visą įdirbį, kur buvom padarę per 5 mėnesius. Tai tas sezonas buvo banguotas, bet jis nebuvo prastas, bet paskutintas mėnuo ir viską tiesiog paėmė nubraukė, nesvarbu ten ar tos geresnės rungtynės prieš tai buvo ar blogesnės, bet pats tas galas, kur yra svarbiausia, ir jeigu žiūrinti visas komandas, visas, be išimties, visos komandos gale sezono dabar rodo beveik geriausią krepšinį arba geriausią, kažkas net viršė savo galimybės, tai mes rodom prasčiausią. Tai kodėl? Aš sakau, yra daug turimės bėdų ir tiek. Ir dabar apibendrinkim dar. Ketvirtfinalis turbūt motivuoti nereikės ne vieno žaidėjo, nes žaidytų su Žalgiriu, tu nori pasirodyti maksimaliausiai turbūt. Jaunimas, visi kiti, senbuviai komandos. Tai žino, dabar tas motivacijos prasme, tai motivuoti nereikia, bet reikia, kad žaidėjai vėl kalni būtų. Ta prasme, kad nu, tą, ką mes šiandieną kažkiek tai darėm, reikės 100 kartų geriau tą daryti, bet pagrindinis dalykas, nu, mes turim griūti dėl kiekvieno kamulio, o paskutiniu metu to nebuvo. Šiandieną buvo žingsnelis į priekį. Su Tomu turbūt ketvirtfinalį žaisit. Bus matyt. Ačiū, sėkmės. Ačiū. Coach, one more solid game, congratulations. What's your opinion about it? Thank you very much. I thought we shot the ball very well, especially in the first half. And that obviously opens up things. Shot a lot of threes and made them. And, you know, and then we had a rhythm there in the first half and built off that rhythm. Klausimas, kokia jūsų nuomonė? Trenerio žodžiai, daug tritaškių pataikėm, pagavom gerą ritmą ir tai tiesiog atveria daug galimybių. Rokas Jakubaitis is ready? Let's play, Rokas. He'll be okay. He played in the second half, so he's fine. I think he got a hit, but if he wasn't okay, we wouldn't have played him. Okay. Rokui Jakubaičiui viskas gerai. Trenerio žodžiai. Rokas Jakubaitis yra sveikas, jam viskas gerai, žaidė antroji pusė, nieko blogo. You won all 4 victories against Pieno Žvaigždės. Can they surprise your team in quarterfinals with Tomas Lekūnas, maybe? I don't hope so. I do think that the games that we played, and actually we played 6 games because we played the cup too. Yeah, I see. The games were tough fought games. I think they're a grindy team.
You know, they've got good qualities with Markovic and, you know, like good pick and roll qualities, some shooting, some driving with the corner. So I think they're a good team. They made the playoffs, you know, rightfully so. And no, we're looking forward to a good competition. Klausimas treneriui, visas pergalės prieš žvaigždės, ar Lekūnas jiems gali padėti? Taip, be abejo, Lekūnas jiems gali padėti, žvaigždės yra stipri komanda, bet tikiuosi, kad viskas bus gerai. Thank you, coach, and good luck. Thank you very much. Thank you. Thank you.